Manau, visų pirma, reikia atsiprašyti sirgalių, nes po tokių rungtynių, aš irgi kaip būdamas sirgalius, aišku, nu, gal jau ne taip, kad užpykčiau, bet negerbt savo sirgalių, taip negalim. Reikia, vis tiek, nežinau, aš ir žaidėjams sakiau, taip negalim. Tikrai čia ne tik žaidėjų ir trenerių, visi mes komanda ir visi turim prisimti atsakomybę. Negalima taip namie. Ėmus taip, kaip mes žaidėm, dabar neįsivaizduoju, negi vienų žaidėjų netektis, mums kainavo tiek taškų, mes kai žaidėm su Šiauliais, su Lietkabeliu, su Vilkais, kur visose rungtynėse buvom rungtynėse ir galėjom laimėti visas rungtynės realiai. Tai dabar vienas žaidėjas iškrenta ir 40 taškų, aš netikiu, kad toks skirtumas. Tai va, tai sakau, aišku, prie to pačio prieisiu, kad tikrai mums reikalingi pokyčiai komandoje, tai manau ir iš šono matytum, ir visiems matyt žmonėm, ir treneriam viską, bet nu, yra situacija tokia dabar, kokia yra, ją reikia iškęsti. Reikia iškęsti, nes aš kaip sakiau, tada yra pas mumi daug žaidėjų, kurie nu, nepyksta, tokių, kurie atėjo iš nacionalinės, ir jų nėra vienas, suprant. Ir jiem atėjai, tai aikštelė yra labai svarbu, kad žaidžia, koks penketa žaidžia, kurie stipresni, kur, kad juos patrauktų, kad juos numestų kažką. Nu, o dabar, kai mes, mūsų išeina tie žaidėjai ir tampa pagrindiniais, nu, visi suprantam, kad tai, bet čia, žinot, dar ne pats baisiausias dalykas, kad mes nu, iš vis, kaip sakant, nesilaikom to plano, galima sakyti. Aš dabar šneku planą, gal netgi puolimo daugiau, kur mes žaidėm su visom komandom, kažką darydavom, viskas išeidavo. Kažkas, nu, manau, dar viena problema yra, kad treniruotėse mes žaidžiam 10 žmonių, 5-5, dažnai vaikai pasijungia, va, treneris pasijungia ir mes neturim treniruotėse to sparingo tokio, kaip sakant, laisvai persvedi, laisvai atiduodi kamuolį. O čia tu gauni normalų gynimąsi ir visas byra, viskas. Tai prie tokio dalyko mes turim idealiai sužaist kažkaip, gynyboj kažkur, nei ten išeina. Turbūt matyt per rungtynės, aišku, tokio kaip jau įsi, kaip sakant, jau tas 30 taškų, tai paprasti perdavėjimą rankas ten, nu galima suskaičiuoti kokie 10 taškų, ne, kur atiduodė į rankas, čia baim, perėmė, dėjo ten, nu, bet tokį dalyką, suprant. Ir tu paskui jau matai, eina ta komanda, nu tu negali nieko, nei treneris padėti tai komandai, nu negaliu, garbė žodis. Nu, nežinau, ta goteina, kas jai su galvos padėtų. Nu negali, tu ateini paprastai, nu net neįsivaizduoji. Vėl sakai, žinot, va, ant kažką ant žaidėjų, bet esmė, kad tu turi akcentuoti, derinys turi būti akcentuotas kažkokiam žaidėjui. Aš žiūriu ten, aš tuose, kur savo knistukuose, aš nematau, ką į tą poziciją padėti. Rantat? Mes turim ir, žinot, tą komandą mes laikėmės tada vien dėl to, kad mes gerai pataikėm, išsimėtėm tuos kamuolius, gerai pataikėm, o dabar šiandien nei pataikėm, 20 kamuolių, žiūrėkit, mes per 2 kėlinukus įmėtėm 6 taškus. Nu, aš suprantu, kad galit pasakyti ir Žalgiriui būna kartais, bet nu, esmė, kad, nu, ne, visumoje sakau, ne, mes sakiau, negalima negerbti žmonių, kurie ateina, kurie moka pinigus, kurie ateina žiūrėtas rungtynių. Tu sakau, gali net ne to lygio būti, bet tu turi, galėjom, batei treneris kažką, aš jau nešneku apie klaidas, jūs neįsivaizduojat, ką mes sutarę, aš nenoriu, nes, sakau, pasikartosiu, sakysiu, aišku, sverkia. Neverkiu, bet reikia žiūrėti į priekį. Dabar esam tokioj situacijoje, bandysim kažką daryti. Buvom pateikę labai sunku tokiuose dalyką, pateikę keliem žaidėjom šitą, kaip sakant, pasiūlymus. Nu, aš manau, gal žaidėjai pasižiūri tas rungtynės, galvoja, kur mes čia važiuosim. Tai tie žaidėjai taip irgi yra sunku. Nėra, supraskit, kad nėra tų pinigų kažkokių, kai kurios komandos, kur gali mesti ir keisti, ir tai jiems sunku. O čia, tai sakau, aš manau, šitam momente tai yra svarbiausia, kad žinot,
komandą, kaip kažkiek keist, vadovybė, visi, žinot, nu, kad nenusispjau. Čia aš irgi galėčiau sakyti, žinot, ai, čia taip yra, zin, reik palisėti. Sunku, tikrai, man sunku, aš kaip sakau, neplanavau, aš ne šiais metais dirbti, sunku ta situacija, bet čia ne pirmą kartą, reikia kažkaip įsilaižyti daug tų rungtynių, žinai, viską, bet, nu, šiai minutėje mums labai sunku. Ta prasme, manau, iš šono jūs matot. Na, aš nežinau, nu, kaip sakau, tu gali nepataikyti, kai valėt kabelį žaidį taurį, tai 15-0, bet nu, bardakas. Toks, ta prasme, nežinau, kaip jau iš šono, bet man tai visapusiškas. Vedasi, ten didžėjus trečias numeris, bando pikenrolą, visi žiūri. Nu. Visų pirma, dėkingas komandai, kad išgirdo, ko prašėm. Mums labai reikėjo rungtynių, kur parodytumėm tam tikrus žaidimo segmentus arba jų pagerinimus, sakykim taip. Įspūdžiai iš rungtynių, tai džiaugiuosi, kad pavyko prarotuoti žaidėjus ir tikiuosi, kad karo nieko nenutiko. Tik tiek. Turbūt sunku net ir, nežinau, kažkaip analizuoti tas rungtynės, kai jis baigėsi tokiu skirtumu, bet kurie būtent tie žaidimo elementai, aspektai paliko pozityviausią įspūdį? Nu, žiūrėkit, pirmoji pusė aš nepasakyčiau, kad čia buvo kažkokios tai lengvos rungtynės, tai nebuvo. Mes tikėjomės, kad jie kažką paruoš, kad jie kažką darys. Mes žinom trenerį Šeškų, kuris yra jau mūsų, kaip pasakyti, Žalgirio treneris Trinkieri prieš metais jo pavadino Jack Sparrow ir tai yra teisybė, jis gali bet ką paruošti, tu turi būti tam pasiruošęs ir mes tikrai atsakingai ruošėmės tom rungtynėm, bet labai džiugu, kad antroji pusėje išgirdo mano prašymą ir mes juos palikom su labai labai mažai taškų. Pirmas 5 minutės jį negalėjo net įmėti krepšį. Antroje pusėje praleidote vos 12 taškų, 12.49 antroje rungtynių pusė. Ar ta energija ir tas, sakyčiau, taip darbas gynyboje turbūt yra vienas iš prioritetų, ką gerinti ir ką norite matyti geresnių šioje sezono stadijoje? Mes jau su Kėdainių Nevėžiu paskutinėse rungtynėse turėjom tam tikrų momentų, kada mes matėm užuomazgas to, ką mes norim matyti, taip kaip ta komanda turi ir nori, ir mes įsivaizdavom, kad atrodyti. Turim šiokių tų problemų su traumom ir ne visada pavyksta tą pasiekti taip, kaip norime, tokiu intensyvumu. Ypatingai treniruotėse, trenerio atsakomybė išreikalauti daugiau vadinasi ir padaryti geriau, bet taip, tai yra kelias, į kurį mes norime eiti. Mes nežiūrime varžovą, mums neįdomu varžovas, tai yra mums svarbu yra, ką Utenos Juventus, kaip Utenos Juventus daro aikštelėje ir kaip mes to mėgausimės. Nuo pat rungtynių pradžios atrodė, kad buvo akcentuojamas žaidimas puolime prieš Kajų Brunkę. Ar toks ir buvo akcentas, ar taip tiesiog gavosi pagal rungtynių tiekmę? Ne, nebuvo tai, kad gavosi, mes nežaidžiam bet kokio krepšinio, mes turim targetus, mes ruošiamės, mes aiškinamės, ką mes norim daryti. Jeigu pastebėjot antroji rungtynių pusėje, kitas žaidėjas buvo pastovi atakuojamas ir jis viskas gavosi, tai taip, mes ruošiam žaidimo planą ir labai smagu, kad žaidėjai įgyvenino.